Įsijungsiu aš jūs prie vandens. Pabandysim batoniuko, vertas dėmesio. Opa, va taip, va ir. Opa, o, panašesnis, sakyčiau. Pavarkauju. Yra. Nu ką, ir vėl nuo kalniuko, vėl leidžiamės į Panemunę. Labas rytas. Na va, praėjo 2 savaitės ir aš dar kartą prie Nemuno. Bet jau greičiausiai ne į žvalgybą, greičiausiai jau į normalią šapalų žvejybą. Pagaliau, nežinau, nebuvau, bet girdėjau, kad sujudėjo, kad kimba, kad pagauna, o ir temperatūra tokia, kad 14-15 laipsnių ant saulutės. O tik viena problema šiandien. Tai yra vėjas. Čia ant kalno baisu. Nežinau net kaip su tas mikrofonas apsauga nuo vėjo susitvarkys. Na, bet matysim. Panemunėj visiškai gali pūst. Aišku, kažkiek tai gal čia tokia užuovėja gausis, bet žinant, kad Nemune įsibėgėja, tai nelabai tikiu aš. Na, bet matysim, kaip čia bus. Tai va, vėl meškerės, graibšto galva, kupriniai batono ir pirminį Panemunę. Žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Truputį kitoj vietoj, bet visai šalia nusprendžiau, kad čia mažiau eit reikės. Nes ten truputį daugokai eit. O čia truputį arčiau. Tik tiek, kad čia nėra takų per mišką. Bet argi mums takų reikia. Lysim va į kokį šabakštyną ir praeisim normaliai. Ar ne? Nu ką, lendama. Gerai, čia nėra ko labai filmuot mano lendimo į šitus šabakštynus. Įsijungsiu aš jūs prie vandens. Vandenukas gražiai dirba. Ir kad svarbiausia, vėjo nėra. Tai žinokit, faina. Vėjas kažkur viršum praeina. Aišku, nežinia, kiek čia laiko jo nebus. Gal tuoj vėl pradės, bet pabandysim. Dabar pasirenku vietą. Čia viena yra. Čia truputį paeisiu už krūmo, turėtų dar būti viena. Tai nuspręsiu, kur geriau atsistoti. Kur geriau atsistoti man šapalynoj. Taip. Aišku, čia būtų geriausia. Truputį žemiau. Pabandysim. Keletą dugnenėlių. Batoniuko. Kukurūzo. Nu ir gal šiandien bus geriau. Nu tikrai negali būti, kad jau taip šilta ir nėra žuvies. Net žolėva pakrantėj pradeda želt. Nu tai daug ką reiškia. Tikrai. Einam čia. Dedamies ir bandom gaunyti. Kur mano meškerėlės? Aha, vėjas prapučia. Viena meškerėlė. Antra. Viskas gerai. Surišta po
Kai tos žūklės nieko nereikės daryti. Būtinai reikia graibšto kotą pasiruošti. Niekadagi nežinai, kaip kas ką, kada įvyks. Nu va, graibšto kotas vietai. Kuoliukai. Viena paruošta. Antra irgi paruošta. Viską pasiruošiau. Kėdutė, batonas, sumuštinių, pusryčių batonas. Kelios meškerėlės. Va. Laukia, kada bus užmestas. Graibšto kotas. Ir nemunan metam. O čia va krantukį netgi. Mačiau, kuoja išsimetė. Visai netoli. Už žolių iš karto sukuriuką ir ten kuoja pliaukšt. Ir reiškia, galima ir kuojų pagaudyti. Aišku, na, ne dėl kuojų čia, bet ką reikia? Reikia užsimesti kukurūzo nuo jo ir pradėsim. Viskas paprasta, tiesiai iš skardinės. Vieną saulytę. Antrą saulytę. Trečią. Tegu tuos grūdus po valios rovėje plauna, neša. Neša, plauna ir vilioja mums šapalą. O kad suvilios, tai aš tikiu, tikrai tikiu. Čia irgi matosi, kad gaudyta. Gaudyta. Ir vanduo matosi truputį krenta, vat paskutiniam dienom. Pakritęs. O, vėjas ateina čia. Ar nebus meškerės? Va taip, va ir. Nes panašu kol kas. Kažkaip tai gal reikės tvarkytis. Gerai. Meta meškerės. Bandom. Kėdę pasidėjau. Per toli. Tradicinė kėdutė mano. Labai gerai. Kai nenori nieko daug prisirinkti. Gerai, pradedam nuo šitos meškerėlės. Iški. Ant vienos uždėjau tokį lengvesnį truputį svarelį. Tai ant jos dėsiu batoną. Batoną dėsiu. Tiesiog mesiu skersai, kad jį visą laiką neštų po truputį. Ir priplaktų kažkur arčiau kranto. Tai tikiuosi tokiu atveju, tokios aktyvesnės žuvies. O ant kitos tiesiog pradedu nuo kukurūzo. Toli nemesiu, nes ir kukurūzo grūdai netoli skrenda, netoli užmetam iš rankos. Plius čia yra negilu, visiškai negilu seklu. Tai reikia būti ir tyliai, ir toli nėra ko, mes pakankamai didelė srovė, viską čia, kaip mat, išneš. Viena žolė, va ten matau tokia negraži, man labai nepatinka.
trukdo. Bet ką padarysit, kol kas tegu stovi. Gerai, imam kitą meškerę. Taip, ant vienos kukurūzas, o ant kitos dėsim batoną. Batonas tai čia tik pavadinimas. Iš tiesų tai pusryčių duona. Bet principas išlieka tas pats. Didelį kąsnį mažintis nereikia. Kablys turi būti atviras visada. Ir viskas. Ir lauksim kibimo. Bet oras pastebimai atšilo. Praeitą kartą tai taip. Vėjas buvo mažesnis, bet žymiai žvarbesnis. Dabar žymiai geriau. Reikia pasimerkt keletą riekių duonos. Kurvas, vanduo labai nešvarus. Keletą riekių duonos. O taip, tegu brinksta. Truputį pajaukinta. Duota ir kukurūzo, ir batono. Dabar jau tikrai galima laukti. Batono aišku nėra. O, gabalėlis. Čia dar nedidelis skaitos. Aišku, dar anksti, kiek čia tų valandų. Rodo 9, po 9 truputį, tai čia dar galima tikėtis šapalo kokią 11 valandą. Ir kažkaip 1 valanda nieko. Tikiu, kad bus, bet natūralu reikėjo atvaryti. Važiuoti vėliau. Nebūtų reikėję ilgai laukti. Bet viskas gerai. Saulė pro debesis čia kažkaip bando lysti. Išlys saulė, pašildys bus. Visai gerai. Bet va šiandien jau ne taip šalta. Tikrai. Praeitą kartą tai buvo vėsu. Šį kartą gerai.
Truputį pakeičiau vietą. Perėjau truputį aukščiau prie srovę čia. Čia giliau. Nes seklumoj nelabai. Yra tokių kibimų, bet silpnoki ir mažai. Tai reiškia dar pakankamai vėsų ir žuvis, giliau kažkur. Tai perėjau čia giliau. Pabandysim, išlauksim gal. Nes jau praktiškai 2 valandos. O dar tik tokie keli pavieniai kibimai, nei vienos žuvies. Daužnai 2 valandas kaip jau čia. Liūdna. O jau norisi pajusti anam gale kažką. Pabandysim palaukti čia gal. Gal čia geriau bus. Turi būt geriau. Turi būt geriau. Kriauklė. Tai žuvis. Kaip perdėt. Ar dugninė, ar plūdinė. Tas pats. Didelis kablys. Taip apspaudau kotelį. Čia palieku tokius tirpti. Ir palieku atvirą geluonį. Taip. Viskas. Taip darau ir viskas tinka. Bet vėjas kyla. Kyla ir sukasi ir įsisuka čia į šitą Panemunę. Siaubas. Atrodo, turi būti šilta, bet visiškai nešilta. Ką, laukiam? Laukiam. Mes žuvyčių laukiam. Opa! Pagaliau. Bičiuliai, kaip ilgai laukiau šito kibimo. Sakiau, ir meškerė nulups. Reikėjo perėti truputį giliau. Opa. Šapalas. Nelabai didelis, bet šapalas. Opa. Va. Va. Batono mėgėjas. Kur buvęs, kur nebuvęs. Ilgai aš jo laukiau, blemba. Žemiau be reikalo aš ten ir prasėdėjau tas porą valandų. Dar, šiaip kai sušyla daugiau vanduo, tada jie eina sekliau. Tai dar pakankamai šaltas vanduo. Va. Kilo nėra. Šiek tiek galbūt virš puskilio. Bet visai gražus. Gerai. Plauk.
Plauk. Plauk. O. Gyvenk. Ir auk. Neskanigi žuvis, ne labai, labai. Pati neskaniausia. Gerai, bandom. Dar viena išvilioti. Nelaiku sugalvojau telefoną įsitraukti. O kaip duodasi? Šafalynas. Šitas gal didesnis bus. Nesusitvarkau. O, jau paviršiai. Tik batono taip gražiai užmečiau. Ir atėjo. Labai daug žolių prie kranto, tai į tas žolės lenda. O. Oi, šitas kilograminis bus. Gražuolis. Gražuolis. Šapalynas. Koks riebus. Va. Koksai grožis. Aš jūsų nematau, gal ir jūs manęs nematot. Kur čia? Va. Va. Toksai. Jau panašesnis, sakyčiau. Gražus. Ant batono. Kukurūzas, kaip bebūtų keista, dabar tyli. Gerai. Plauk. Plauk, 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 plauk. Opa. Gyvenk. Liuks. Vėjas nerimsta, nors tu ką. Baisus vėjas. Bet jis kažkaip tai kalno viršum praeina ir režiasi į kitą krantą. Tai čia taip truputį smagiau. Sėdėt galima. Nu, viskas gerai. 2 yra. Manau, dar bus ir 3. O paskui, jeigu dar pasėdėsiu, gal ir 4. Tiesiog reikia palaukti. Va šitos kibo geriausiai šiandien. Jų pagavau daugiausia. Gal 4 šitas bedantis. Nežinau. Va. Čia ir be manęs jos kažkas tai gaudo. Jos čia kimba. Va tamai ant dugno čia jų nemažai yra. Žmogus dar vienas atjudėjo, šviečia kepurė iš toli. Kol kas dar lyg nieko nepagavo. Eisiu paskui pabendraut greičiausiai. Nu, dabar laukiam. Laukiam. Dar kokio vieno kibimuko, vieno šapaliuko. Ir tada bus galima drąsiai sakyt, kad sezonas atidarytas, varyt namo. Laukiam.
Nieko daugiau nenori. Panašu, kad kibimai baigėsi. Ir toliau, ir arčiau, ir skersai, ir išilgai, ir visur, ir nėra nieko. Reiškia, dar ne pikas. Pradžia yra, bet dar ne pikas kibimo. Dar viskas tik bus. Pavargau jau. Ojoj, tuoj dvi. Jau namo reikia. Tas vyrukas irgi nekibimo nemačiau, kad būtų. Nieko lyg neištraukė. Žemiau dar vienas žmogus yra. Nu, bet visi tik tai, kad šliaužoja. Opa, yra. Nuėjo. Nuėjo. O gaila. O gaila. Trečias nenorėjo. O. Lindo kažkur tai. Ir nuėjo. O gal ir ne. Gal dar nenuėjo. Ne, yra dar. Dar išlaukiau vieną. Gražus. Va. Va koksai gražuolis. Va koksai. Va. Jau šitas vertas dėmesio. Jau virš kilogramo, 2 nebus, na, kokia kilogramas, 3 kilogramas 400. Va, torpeda. Jūs pamatytumėt, kas pas jį gerklėj. Kukurūzų ir batono mišinukas neblogas. Tai šį dabar paleisiu ir gaudysiu vasarą spinningu. Tikiuosi, kips, o jeigu ne, vėl kažkaip tai dugninė. Gerai, plauk. Gražuolė, plauk. Opa. Tokie gražūs. Sakiau, jau gal daugiau nebus, bet išlindo vienas. Į čia vėjas pasisuko kažkaip tai. Nemalonu. Panašu, kad reikia baigt.
Suversim visus. Nu ir palikau šiukšlių. Lyg tai nieko nepalikau. O jeigu šiukšlių nepalikau, tai reiškia, galim varyti namučio. Taip, pro kur čia man dabar geriau išlysti? O pro šičia. Opa. Pradeda viskas želt. Pasižiūrėkit. Miške žalia. Žalia rimtai. Keista. Prie vandens dar nėra taip žalia. Viskas, draugai. Susirinkau visus daiktus. Kuprinę, meškerėlės, graibštą. Ir namučio. Žūklė baigta. Aha. Nežinau, ar čia gera, ar čia bloga. 4 rimti kibimai. 3 šapalynai krante, 1 atsikabino pakeliui. Tai vat kažkaip tai taip. Jūs čia spręskit. Ar gera, ar bloga. Aš skaitau, kad viskas čia gerai. Gerai praleistas pusdienis. Jėgas gražus lazdynas. Pažiūrėkit, kokio jisai dydžio. Kažkada pas mane tokie užaugs. Aišku, aš jau nesulauksiu. Tai va, tiek šitos žūklės. Pradžia yra. Viskas gerai. Dar kibimas labai toksai neaktyvus, sakyčiau. Bet pradžia yra, žuvys bunda. Ir tai svarbiausia. Kuo toliau, tuo bus geriau. Bus dar ir tų šapalų. Bus dar ir tų visokių kuojų. Ir karšių, ir visko. Kitą kartą, nežinau, gal jau net su spiningu reikės išlysti į kokį upelį, ešerį, o gal ir tą patį šapalą. Viskas tada, bičiuliai. Jei patiko, prenumeruokit kanalą, spauskit laiką ir pasimatysim kitose žūklėse. Čiau, pakau. Iki. Kaip jie čia pravažiuoja. Pati koks kelias. Įkrėstum va čia va į tas vėžes ir nebeišlystum. O dar kamera įjungta.